reiktų labai kartais stebėtis, nes tai vyksta pasaulyje. Antrą kartą esu jau šitame bute. Pirmas kartas buvo prieš mėnesį, kai pirkome. Ir šiandienos planas buvo griovimas. Visų pirma, aišku, išnešimas baldų, tada grindų ardymas, sienų plytelių lupimas ir panašiai. Tačiau mano nuostabai ir man atvažiavus šitie darbai jau yra padaryti. Pasirodo, kad čia mano tėtis ir uošvis nusprendė padaryti staigmeną ir šiek tiek pagelbėti man. Aš kadangi esu gimtajame mieste, buvau palikęs raktus dėl visako. Jie sumastė atvažiuoti savarankiškai ir tos darbus už mane padaryti. Dar yra, aišku, likęs matau pagrindinis darbas pertvaros griovimas vonioje. Mes ją griausime, nes pagal projektą to reikia ir tą padaryti galima nesunkiai. Bet prieš pradedant tą darbą aš pagalvojau, kad reikia pajuokauti šiek tiek ir pabandyti paskambinti tėčiui ir uošviui galbūt, jeigu pakels. Ir paklausti, ar galėtų iš Ukmergės atvažiuojančiam žmogui atidaryti šito buto duris, nes jis nori pasiimti baldus virtuvės, kurie tai neva čia yra. Labas. Žinau, kad skambinai, bet toks skubus klausimas. Aš šiandien nebegalėjau važiuoti į Panevėžį, ten vienu žodžiu reikalų atsirado, tai galvoju, bet iš Ukmergės atvažiuoja žmogus pasiimti ten virtuvinių baldų, man nereikės išnešinėti. Tu, Renaldo, gal galėtum paimti raktus, nes jis darbe ir atvažiuoti žmogų leisti už pusvalandžio, už valandas gal kokį. Bandysiu Renaldo pasiskambinti. Nu gerai, tvarkoju. Bet staigmena? Kokia? Tai nebėra sakė baldų Renaldas. To prasme? Ta prasme nebėra, sakė Renaldas, viskas, aš ar išdaryta, ar atidavė. Mamos direktoriai ten televizorių žinoma pasiėmė, o daugiau tai nežinau. Tu neprisidėjai netyčia? Prie ko? Prie išnešimo. Ne, tai Renaldas atvežė ar į darbą, ar te televizorių. Labas, Renaldai. Labas. Toks klausimukas. Gal tau šiandien vakare pavyktų žmogų įleisti butą? Sims virtuvinį ten baldus, man nereikės išnešinėti. Kokios baldas ten viena? Tai čia kur bute, šitą virtuvį kur buvo. Čia, nežinau, kurie yra, žinau, tuščias būtas kažkodėl. Pasvodinas raktus tavo tėtei, jis prašė, kad ten žiūrėjo, virtuvę, ką jis ten norėjo išmatuoti. Tik aš nieko nežinau, Tai padėkoju už darbus galiausiai, žinoma, bet truputį papasakojo, sakė, kad vonė, metaliniai kriaukliai, šviežiai metalo supirktuvė, gavo labai daug pinigų, čia nieko nekainavo, niekas. Didžiąją dalį, aišku, medienos išvežė į didelių gabaritų aikštelę Panevėžyje, iš Pareigės gatvės, dabar nebeatsimenu. Galėsiu patikslinti, jeigu kažkam įdomu, tai nemokamas pardavimas buvo. Ir viskas, tai dabar ruošiuosi tada jau griovimui.
sėkmingai pavyko išsigauti, liko dar didesni gabalai, kuriuos susmulkinsiu. Ir tada reikės dar pabandyti už tualeto atidaryti šiek tiek sieną, kur yra ji tokia gipsinė yra. Ten yra paslėpti vamzdžiai, stovas ir bus matyti, kokia yra situacija su stovu. Ir dabar tada tokį intro padarysiu šiek tiek į santechniką. Tai šiandien buvo 2 santechnikai, vienas vyresnis, kitas jaunesnis. Pirmasis santechnikas sako, kad neįmanoma padaryti tai, ko mes norim, nes trišakis, tai yra, jeigu stovas, tai trišakis yra tiesiog per aukštai. Ir jeigu mes vedžiojame vamzdžius su nuolydžiu po vonios kambarį ir į virtuvę, tai mes tiesiog virtuvė ir vonios kambarė per aukštai jau išlentam. Tai tą trišakį, kur visi vamzdžiai eina, reikia pažeminti. Ir kad jį pažeminti, reikia eiti į apačią. Tai tas vyresnis sako, kad no. O jaunesnis atvažiavo ir sako, tai jeigu tu susitari ir jeigu ten reikės kažką praardyti ir sutinki tiem žmonėms kompensuoti, tai neturėtų kilti bėdų. Tai mano užduotis dabar yra išsiaiškinti, kas yra apačioje esančios parduotuvės savininkas, nes ten dabar nuomininkai yra. Reikia išsiaiškinti, kas yra savininkas, su juo susitarti, pasakyti, kad mes tiesiog darome kapitalinį remontą ir galiausiai suorganizuoti darbus. Pas santechniką tik pasiklausiau, kad jam reikia maždaug apie pusdienį ten. Tai va, žiūrėsim, kaip ten gausis. O dabar siena yra išgriauta ir dar vieną dalyką, ką mes norim padaryti, tai gauti šitą virš durų esančią angą, kad anga eitų iki pat viršaus. Tai yra grynai estetiniais sumetimais daromas dalykas. Mes ir savo name, Milkos name darėme tą patį sprendimą, kai visos durys yra iki pat viršaus. Čia durų nebus, bet kai nebus ir viršuje štai šitos sienos, tai ir daugiau šviesos į koridorių pateks ir butas erdviau atrodys.